Žemaitis. Nieko keisto, kad Lietkabelis nusprendė, kad užteks nuomoti žaidėjo, laikas jam ir būti pilna teisų komandos nariu ir ginti savo komandos garbę. Kristupas Žemaitis. Jo kamuolį Čepukaičiui iš pokrepšio prameta Vaidas Čepukaitis, Žemaitis. Žemaitis iš toli, 3 taškai. Žalgiriečiai, kurie suklydo vos du kartus, be to kauniečiai pradėjo taikliai mesti iš tolimo nuotolio, jau 3 iš 6 tolimų metimų buvo taiklus. Žalgirį pagaut, ko gero bus nebeįmanoma. Milaknis ruošiamas keitimui. Sabeckis, pick and rollas, žemyn Birutis, liekantis be kamuolio. O, čia Žemaitis popas pastatė už. 3 taškai šiauliečiam, Sabeckis. Žemaitis dar kartą. Ir dabar jau pataiko Kristupas Žemaitis. Kristupas Žemaitis vadovauja savo komandos atakai. 8 sekundės, Nikas Zaisloftas. Šiandieną yra užsivedęs. Tačiau čia, na, ne viskas kaip norėtum, bet... Reikia greitesnio, kibesnio krepšininko. Nes panevėžiečiai turi 4 pražangas. Ignas Vaitkus gali pataikyti iš toli, bando padaryti tą dabar pro šalį. Kristupas Žemaitis, puikus jo epizodas, sugebėjo nusimti kamuolį. Žemaitis, na, atrodė susipynė jau kojos. Tarsi suprasi taip. Raitas įrodė, kad jis čia yra šeimininkas. Prilaikė varžovo ranką Kristupas Žemaitis. Šiaulių rezultatyvus perdavimai 19. Žemaitis perima kamuolį ir du nuostabus Žemaičio pametė savo ginamai. Jau man tai pasirodė. Micičius, čia noras dabar kompensuoti tai, ko nepavyko padaryti po lenta. Šiauliai greitajame polime, wow. Žemaitis iš pokrytį. Beniušis į dešinę, vėl žemyn. Su Milakniu lieka Beniušis, iš viršaus kamuolio nėra kaip paduoti, todėl Žemaitis reikia improvizuoti. Ir aišku, Rusas pasinaudojo suteiktą progą. Žemaitis organizuoja komandos ataką. Viskas pasibaigė jo metimų nuo lentos. Galbūt net reikėtų sakyti egoistiškai. Na, bet šią įdą turi dažnas. Žemaitis, geras atmetimas į kraštą. Žiūrovas nėra pats patikimiausias baudų metikas, bet sėk Lietuvos krepšinio lygoje ir baudos metimą prameta. Birutis, puikus, jos nepagelbėjo Sabeckiui. Su Šarakausku vėl sudaro aukštaūgių tandemą. Dabar Birutis, Šiaulių komandos penkete, gražu. Koks Žemaičio. Greitai turėtų būti reklaminė pauzė. Urbutis prastą mačą turėjo Pasvalyje prieš savaitę. Sunkiai jam sekėsi įsivažiuoti. Koks puikus perdavimas. Paulius Petrilevičio bus šie krepšininkai jau yra pelnę po 10 taškų. Šiaulių komandoje Zaifotas pelnė 16. Čia užmetamas kamuolys Birutis. Skaičius laidų bent jau kol kas. Alitiškiai kamuolį brangino labiau. Tačiau po šių žodžių